Balandžio mėnesio staigmenos kokios, pasižiūrėkim, 3 variantai, pirmasis, antrasis arba trečiasis, rinkite savąjį. Ir jeigu patinka šie mano skaitimai, spauskit patinka, prenumeruokit kanalą, esu dėkinga už jūsų atgalinį ryšį. Ačiū Jums. Ir pasižiūrėkim, kokiegi tie variantai, koks kitas balandis. Taigi pirmasis variantas tai yra apie klausimąsi, kalną ir 2 kardus. Tai matosi staigmena balandžio tokia, kad jūs įsiklausysit, ką visata jums šneka ir taip jūs išsilaisvinsit iš aklavietės, iš situacijos, kur jums atrodė kaip neįveikiami kalnai, kad jūs išgirsit tą atsakymą ir rasit sprendimą, kaip įgyvendinti savo planą. Antrasis variantas tai yra toks jūreivis užplaukęs ant seklumos ir tai yra kryžius ir 5 lazdos. Matosi, kad jūs rasit būdą, kaip išjudinti kažkokią situaciją, galbūt ir karminę, ar kažkokią sudėtingą, kur jūs sustojot ir neradot išeities, kad matosi jums atsiras idėjų, ta ugnis viduje sujudės ir galbūt yra kažkokių pagalbininkų, kurie jums padės tai atlikti, kad per veiksmą jūs išjudėsit iš tos sustingusios situacijos. Ir trečiasis variantas tai yra toksai balansas, mėnulio balansas, ir čia yra žmonės, kurie pykstasi ir transformacija. Tai matosi, kad balandžio mėnesis staigmena bus, kad jūs išmoksit susitarti įvairiose situacijose su antra puse, kur anksčiau iškildavo įvairūs ginčiai, pykčiai, nes jausmai būdavo nesuvaldomi ir todėl situacija būdavo aštri, bet transformacija ši, kuri jau baigėsi šį mėnesį, išmokė jūs suvaldyti jūsų jausmus ir todėl aštriose situacijose jūs nepanirsit į jausmingumą, pyktį ir galėsit suvaldyti tas situacijas, išspręsti